filmuoti? Nu, kad čia netaip paprasta suskaičiuo dabar, jeigu tas buvo 72 metais, atrodo. Klausykit, ir nuo to laiko jūs labai produktyviai, vos ne 100 trumpametražinių filmų, tiek jūs iškepėt ir dar turbūt daugiau. Taip, panašiai. Bet jūs dirbat petys į petį, taip? Dviesi, tokie du broliai nevidonai. Nu, ne visai. Ne, jūs šnekat, reiškia, jūs dirbat. O kaip suprantu, Adolis tik tai mūna toks, nu, kaip sakant, dešinioji ranka. Nu, tai čia mes pradėjom dviesi, išaugom iki 5. Dabar 3 numirė, vėl likom dviesi. Klausykit, nevėl tu pasakiau, broliai nevidonai, kažkaip net neklausiu, kodėl paliko mus jūsų kolegos. Klausykit, kaip jūs susipažinot? Apskritai, ten buvo kažkokia labai legendinė istorija, kaip judu susitiko? Puiku. Ne, jis nenori. Ai, nu viskas per motociklą. Per motociklą. Partrenkėt vienas kitą motociklų? Ne visai. Jisai buvo 4. aukštė, aš buvau 1. aukštė ir man neužsivedė motociklas. Jisai iš viršo žiūri, tai pasirėmęs, tai ką neužsiveda? Sako, neužsiveda. Tai gal padėti? Sako, tai padėkit. Tai padeda dabar iki šiol varo. To prasidėjo, susirinkom prie to motoro ir staiga paaiškėjo, kad jisai jau turėjo kažkada jaunystėje idėją būtent operatorių ir inžinierių kino, nes ne taip. Kinas turi labai daug profesijų ir kaip sako, operatorius kartais savyje sukaupia įvairias profesijas. Jis gali būti režisierius, jisai gali būti ir pagrindinis montuotojas net to. Nu, jau aš apie prodiuserį iš viso nekalbu. Tai va. Tai, palauk, apie ką mes čia kalbėjom? Ir kokį mes čia susirinkom? Mano amžius leidžia užmiršti. Jis galima užmiršti, ką kalbėjo ir kas buvo. Nu, vat ir tada mes pasišnekėjom, kad jisai mėgsta ir svajojo būti ne tik operatorium inžinierium, o aš, nepatogu sakyti, buvau išlaikęs egzaminus į VGIKą. Į Visą sąjunginį kinematografijos institutą. Kada buvo pati pirmoji partija ieškoma Lietuvoje galinčių kurti nacionalinį kiną. Ne šiaip taip būdavo visuomet tas visos. Vos filmas, lent filmas ir taip toliau. A, į mikrofoną gerai. Čia kaip draugas operatorius, tai į objektyvą, vadin, į kamerą žiūrėk, į kamerą. Kalbėk į kadrą, nu suprantu, kartais o... Taip, o blogai, reiškia, atitaikyk, tai ne taip kiekvienam pasiseka. Nu va, tai reiškia, tuo pagrindu pas mus įvyko labai rimtas pokalbis ir mes nusprendėm, kad mes galim pradėti daryti kiną. Mes panašiai kaip Leonardo da Vinci, neturėdami jokio mokslo, jokio išsilavinimo, nors jis inžinierius, aš gydytojas, bet koks skirtumas. To išsilavinimo neturėjo. Bet prisiskaitė, skaitydami pastovi, praktikuodamiesi, aš galvoju, kad mes panašiai kaip ot, kolega kalbėjo maždaug paskutinės Leonardo da Vinci dienos, kad jis ir akademiją galėjo sukurti ir taip toliau, taip toliau. Mums atrodo, nieko paslaptingo kine nėra. Kinas turi būti, jis yra, turi būti. Ir pagal mane jis negali neegzistuoti. Šitas klausimas buvo provokacinis, bet aš laikau pataišę. Kinas buvo, bus per amžius. Aš tikiu, tai yra tokių žmonių. Tiesiog ir kaip žmogui sužinoti, vat, grinai žmogišką faktorių. Aš žinau, kad bet visuose cechuose yra sunku išlaikyti partnerystę, bendrystę. Tai būna dažniau susibėgama projektams. Vis tiek, visi mes tempiame paklodę į save. Visi mes norime vieni turėti tą mano žiedas, mano apdovanojimas. Žodžiu, kaip jūs šitiek metų ir vienas kitam gerklės dar neperkandot?
kad už tai, kad ne tie laikai buvo. Bet klausykit, atėjo jau ir tie laikai, dabargi galėtumėte su lasda viens kitam. O dabar visi išsisklaido, kaip žydo šito, grigo bitės. Kiekvienas savo, į savo avilį, asmenišką avilį. O tada visiškai nebuvo svarbu. Žinai, kad yra kordonas, už sienos neišvažiuosi. Viskas pasilieka tame rate, niekur nedingsi. Ir visiškai tokia, nu, sakyčiau, natūrali būsena, kad, sakyčiau, draugystės ir prisirišimo vienas prie kito buvo žymiai daugiau, to labiau absoliučiai jokio komercinio interesų. Klausykit, tai mes radome sprendimą. Tiesiog norint suvienyti štai šios asociacijos narius, kad visi mes būtume vieni kitiems broliai, giminės ir artimieji, kurtume bendrą produktą, reikia... A visiškai teisingai. Visus į kalėjimą. Puiku. Draugai, mėlėjai, keičiame šią puikią erdvę į Lukiškių aikštėje stovinčią bažnyčią. Viskas aišku, brangieji. Aš džiaugiuosi, kad jūs kūrėte, kad jūs nesustojate kurti. Ir klausimas dar vienas, ar jūs savo visą patirtį, ar perduodat kam nors? O čia tai problema. Labai didžiulė problema. Mes labai vertinam ir tiesiog mylim dabartinę jaunąją žveržlę kartą, ir ne kartą, o kartą turėjau omeny, ir kuri tikrai pilna idėjų ir taip toliau, ir taip toliau, bet net ta karta jokių būdų nenorėtų dirbti tomis sąlygomis, kokiamis dirbome mes. Paimti ir montuoti juostelę tą, kuri trukinėja, demonstruoti, kur jokiam festivaliui nepraeis nenutrūkusi, garsą sinchronizuoti, vaizdą savo, garsą savo, ir nėra kaip juos suderinti. Tas kalba žmogelis, matai, kad jis kalba ir sako, šunės užpuolė, o tuo tarpu per juostelį eina, katės pabėgo. Tai žinos, čia slėpkalas. O tą viską reikėdavo sinchronizuoti, katės išmest arba šunės. Nu, vat, ir dirbti dabar, grįžti į šitą, viską pasiūlym, būdavo susuojinam mūsų studiją iš vidurinės mokyklos ir iš tokio ryto tenai savo lyno ir taip toliau. Visi šypsosi, visi laimingi, kaip čia įdomu, visą kitą, nu tai jūs dabar ateisite. Ha, jis man atėjo bent vienas. Ne, ne. Dirbti reikia, vat tragedija. O, klausykit, kaip šaunuoliai. Aš, tiesą sakant, turiu jums netgi pasiūlymą tokį lengvai, tokį makabriškai huliganišką. Šiais laikais, iš tikrųjų, yra internetas, yra YouTube'as. Jūs turite talentą, turite priemonės. Galite tą jaunąją kartą prie tų ekranų tiesiog darydami savo vlogą. Pavyzdžiui, vienas šneko, kitas visą laiką tyli. Aš manau, kad peržiūrų būtų labai daug, nes visi lauktų, kada Adolis prabils. Kuriame epizode, pagaliau, kada? O jis ir plepėt gali. Čia man sunkiausias momentas, kuomet reikia ką nors pasakoti ir kalbėti. Aišku, aš kiną pradėjau nuo mėgėjiško kino, turėjau įsigijęs 8 mm kino kamerą. Sukau, reiškia, savo šeimos kroniką. Nu, to pačiu tesinys buvo kaip tik tai susijungti draugin su Vytoliu. Mes sudarėm tokį tandemą, kuris išsilaikė iki šios dienos. Kadangi mano pagrindinė užduotis buvo aprūpinti kino studiją reikiamą technologinę aparatūrą ir techniką. Teko, žodžiu, išradinėti tokius dalykus. Nu ir dabar, pavyzdžiui, mano paskutinis dabar darbas, tai yra, reiškia, mūsų kino filmų skaitmeninimas. Aš pasidariau savos gamybos kino skaitmeninimo, reiškia, aparatūrą. Jis nesudėtinga, bet nenusileidžia profesionaliai aparatūrai. Klausykit, jeigu tam reikės paskaitmeninti senus archyvus, kreipkitės, pasaka, bravo. Brangieji, ačiū Jums, ačiū ir šis padėkos
ąžuolas, už jūsų už nuopelnus, už didžiulį indėlį į Lietuvos kiną yra, na, maža dalelė to didžiulio ačiū, kurį norėtų pasakyti visi, man atrodo, čia susirinkę. Ačiū jums. Mėlėjai, noriu prisidėti prie sveikinimų. Mane siuntė Kėdainių savivaldybės meras Saulius Grinkevičius, kad pagerbti mūsų krašto šviesuolius kino meno kūrėjus, mūsų ąžuolus. Ačiū jiems ir ačiū rengėjim, kurie tikrai išreiškia pagarbą mūsų. Ačiū. Thank you.